Sakaučiai, oficialus pavasaris, kalendorinis pavasaris. Tikrą pavasarį dar teks palaukti, ko gero. Kaip suprantate, traktoriaus dar aš neturiu. Daug esu matęs, bet rastų sukrautų ant kelio dar neteko matyti. Nu ką, atomazga? Ar tiesinys? Paprašiau, kad prieš gaisrinę tarnybą man pateiktų, kadangi nenustatė tų pažeidimų, vieną nežymų, tik pažeidimą nustatė iš patikrinimo. Aišku, aš neturėjau įsileisti jų, nu, bet gerai, įsileidau, tai vadinasi. Paprašiau, kad pasakytų į atsiųstų man nu, raštą, kas, kuris iš jūsų, čia nai, dabar ant manęs siundinėsite visas institucijas, tai raštu nepateikė jam informacijos, tik tai telefonu. Taip pat paskaitysiu. Pilietis minėjo, kad pas Petrą šiaudai sukrauti iki pat tvarto stogo, kad šiaudai yra sukrauti aukštai prie sienų. Ledo trasoje nėra gesintuvų, nedegių audeklų. Automobiliai stovi prie pat pastatų. Namas paveldo sauginis, nėra gesintuvo, nedegaus audeklo, žmonės lankosi edukacijai, vyksta kaimo turizmas, tvartė nėra gesintuvo, šildo namus dujiniai šildytuvais ir kita. Iš piliečio kalbos galima suprasti, jog žino apie skundą prieš gaisrinį departamentui prie ministerijos dėl kūro talpų. Tai čia greičiausiai tas pats mūsų zombis. Bei žodiškai išreiškia nusivylimą, kad jo nuomonė skundas nedavė rezultatų. Nu, tai aišku nedavė rezultatų, jeigu tu nesupranti apie ką kalbi ir klausia, kodėl tarnybos nestebi socialinių tinklų, juose esamo vaizdo įrašo. Kodėl? Prieš gaisrinę neturi daugiau ką veikti, YouTube'ą žiūrėt mano. Nu, tai ir taip žiūri, žinau tikrai. Taip pat pilietis pareiškia, kad turi vaizdo įrašus ir nuotraukas, kur matosi viskas. Kas matosi, nepatikslino. Kadangi pilietis padrikai šnekėjo turinys nekonkretus, nesuprantamas ir didelės apimties, informavau, kad raštu pateiktų raštu. Pilietis atsisakė kreiptis raštu, tuomet prisistatė vardu ir pavardį. Užtušuota, negaliu perskaityti. Bei nurodė kontaktinį telefoną, irgi negaliu perskaityti. Tai čia šitą policija išsiaiškins. Policijai, manau, pateiks vardą pavardę. Pokalbio metu dar kartą paraginau kreiptis raštu ir viską išdėstyti, bei pridėti minėtus vaizdo įrašus ir nuotraukas. Užtušuota, nesutiko kreiptis raštu ir pasakė, kad lauks skambučio, kada važiuosime tikrinti, kad galėtų dalyvauti tikrinimo procese, tada pateiks vaizdo įrašus bei medžiagą filmuotą. Dar patikslino paklausdamas mano vardo ir pavardės. Informuoju, kad nėra galimybių identifikuoti pilietį, bet tai pilietis prisistatė vardu ir pavardę. Nu, žodžiu. Tai va. Tai įdomu, tas pilietis iš kur gavo medžiagą, vaizdinį ir nuotraukas. Viena. Antra. Tai įdomu, kas tas pilietis. Edgaras zombis. Trečia. Važiuojam į policiją, perduosim šitą informaciją ir tegul tyrimą tęsia. Kas tas persekiotojas mano ir už persekiojimą bei norą pakenkti grėsia atsakomybę kažkokią tai. Tai va, tai taip dienai praskaidrins. Pirma pavasario diena, ant stogo judesiukas. Kažkas tai gražėja, vaizdas atsiranda. Gražiai diena, laukia, vėl avižu, pilnu priekabu, oi, šitų mašinų pilnu.
oras toksai, nei su dviračiu galima minti, nei vaikščiot faina, vėjas, šlapia, purvina. Greičiau tas pavasaris. Šitas vaizdas mane labai liūdina. Aš savo nuo savom lėšom tvarkau kelius, šitą kelią būtent. O tiem, kas mišką veža, kas pinigus veža, visiškai vienodai. Tai, kad kelias paleistas, kad pavasaris visiškai cin. Nu va, šitą pusę jau pagatava. Liko pakalimą padaryti ir vamzdį uždėti, kuriuo nubėgs vanduo. Ir tada, kai aną pusę pabaigs uždėti dar vieną lapą iš viršaus, tada šitągi. Tokia juosta dėsis nuo vėjo, kad nepustytų į vidų ir paukščiai nelandžiotų. Todėl aš su krautuvu labai nemėgstu važinėti pievom. Nes jisai mažas siaurais ratais ir sunkus gyvatė. Ir va tada lenda į pievą. Aš neturiu visiškai nulis. Yra noro filmuot, nulis noro kalbėt, nulis noro kažką daryt. Traktorių antradienį padarys. Nebepadarys jau traktoriaus. Nebetikiu aš jau šitų meistrų. Ir nežinau, kaip, nu, ką daryt toliau, kaip elgtis. Matot irgi, kad nu, antradienį, pirmadienį ir taip jau va kiek mėnesių tęsiasi ir tam nėra galo. Bet nieko negaliu padaryti. Nu, reikia tikėtis, kad antradienį atiduos. Tai jeigu antradienį atiduos, tai tada man atsiras motivacija, linksmumas ir pafilmuosiu ką nors. O dabar tai žinokit, nei kiek neturiu noro ir šiaip liūdna. A va iš čia paimsim liucernos rulonų, toliau biškė. Bet čia pavėsis ir čia dar neatšylė ir čia dar nepliurza, nes kelias yra va prie pat. Iš poratų storų savys. Puolam! Thank you.
Вот būtina užlipti ant pačio viršaus ir prikakot. Nu kas per sutvėrimai? Matomai avys. Nu, skrisk avie! Aš jau tų paimam, kur prikrauta iki pat lubų ir kur taip kažkam tai atrodo, kad taip negalima kraut. Kai turėsit savo šiaudų, tada galėsit ir šnekėt. Kai apvažinėjau iš vienos tvarto pusės į kitą, pasiemu senų rulonų vežuosi tuo pačiu, kad paskui nereiktų. Nuo jų nuvinioju tinkliuką, plėvelę nuimu ir metu į mėšlo krūvą. A, vis dar kažkiek papešioja, sutripia ir bus traša rūdienį. Čia taip supras, kad laikas jau žemynę striukę išmest ar dėti spintą? Tai aš niekur nedingęs vietoj, tik tai be nuotaikos. Iki.